Sveiki, su jumis sveikinuosi aš, Aurimas Kamantauskas, renginių paslaugų grupės Rekūrai vadovas ir šios tinklalaidės kamantinėjimai apie kūrėjus ir veikėjus autorius. Metų atradimas. Taip aš pradėjau šių metų savo socialiniuose tinkluose skelbdamas postą ir turėdamas omeny ne ką kitą, o renginių vedėją, TV laidų vedėją 2008 Miss Lietuva. Gabrielė Martirosian. Ir neatsitiktinai jinai yra šios laidos svečias ir ačiū tau, kad atėjai. Ačiū, kad pakvietei. Man atrodo, to pavardė labai padėjo tau sukurti pavadinimą šitai laidai. Tai aš leisiuosi būti kamantinėjama. Jeigu tu neturėsi tos greitos reakcijos, tai nu, tu nesi profesionalas, nes visko atsitinka. Esu vedusi renginį, kuriame atlikėja nukritomos scenos, tai negi aš seksiu scenarijų toliau, kas parašyta, ar ne? Aš turiu reaguoti. Dar kokiu nors feilu prisimeni? Tiesioginis eteris ir aš sakau, atlikėja X šiemet į konkursą atėjo su dviem rankom. O ar pameni tą konkursą? Pamenu, aišku. O kokie prisiminimai šio? Man, žinok, nepatiko ta besivelkanti uodega grožio konkurso nugalėtoja. Tokią turėjau ilgą metę vidinę kovą, kad aš žinau, kad aš esu daugiau ir eina nuo manęs ta uodega, man nepatinka ji. Man buvo tik 17, bet dabar pagalvoju, aš tokia pankė ten buvau. Kokias dar iš vaikystės svajones tau pavyko įgyvendinti? Esu iš mažo miestelio, akademija, jis vadinasi Kauno rajone, tikrai jis nedidukas, kodėl taip išputėkis. Aš ten užaugau. Rimtai? Tu juokauji. Tu tai matai, dėl to aš tau ir esu atradimas, nes taip. Mes iš vieno kaimo. Taip. Geras, tai po to pakalbėsim. Jo. O, net nurodau. Kaip tu manai, kodėl renginių vedėjų pozicijoje vis dar dominuoja vyrai? Gal tu gali atsakyti? Savo srityje susiduriu su tuo, kad būnant moterimi, reik dar nemažai už save pakovoti. Nes tavo lytis kitiems primeta kažkokį žinojimą apie tave ir tavo mažesnius gebėjimus, nei pavyzdžiui, lygiai verčio partnerio vyro. Esu vedusi renginį, kuriame, žinok, man pasakė, kad maniau, kad moteris Lietuvoje nekalba angliškai. Nustebino. Aš galvoju, kaip galima suabsoliutinti visos Lietuvos moteris. Moteris nekalba angliškai. Tai, žinai, tai pribloškia. Be žado gali likti. Kokį geriausią patarimą esi gavusi? Galvoju, ar čia galim pasakyti tokiais žodžiais, kaip man jį sakė. Turėdamas omeny, kad tapai mano metų atradimu, tai mūsų profesiniai keliai ne tai, kad susikirto, bet suvedė. Vedėjai į stabų renginį ir man jisai išties paliko tavo nusiteikimas, pasiruošimas jam padarė neišdildomą įspūdį. Turint tiek daug patirties ir pamačius naują veidą man, ne tai, kad veidą, bet... Žinai, gali būti pilnas įvairių nusistatymų, stereotipų ar iš ankstinės nuomonės ir ateina Gabrielė. Naktį. Naktį su vakarinė suknelė, su makijažu į renginį iškilmingus pusryčius. Penktą ar po 5:15 mes ryte sutarėm susitikti, ne? Tai reiškia, kad kėlė įsikėlinta. Po 2:30 gal. Tai... Ačiū tau, kad mūsų pirmas toks buvo susitikimas ankstyvas. Bet kad tu esi ypatinga, aš jau pastebėjau per generalinę repeticiją išvakarėse, kai ekspromptu keitėsi aplinkybės, keitėsi scenarius, tekstas ir tu iš karto su naujų tekstu ėjai ir dirbai. Ir jis buvo tau savas. Kaip tau sekas susitapatinti su renginių scenarijais? Aš noriu tau ištarti ačiū ir labai smagu buvo matyti tavo nuostabą, nes rodės, kad tavo ta nuostaba, apie kurią tu dabar pasakoji ir kokią aš mačiau to renginio metu, ji buvo tikra.
Tai kartais man atrodo, kad mano hobis yra stebinti žmonės, nes vis tiek mes einam visi skirtingais keliais, ar ne. Kartais man rodos, kad kai kuriem žmonėm tiesiog kelias yra jų sėkmingas ir jiems krenta viskas lyg iš dangaus, ar ne, lyg iš gausybės ragoje gali semti ir pasiūlymus, ir klientus, ir užsakovus, jeigu kalbam apie mūsų sritį. Man visuomet atrodė, kad mano kelias yra lėtesnio tempo, kartais netenka įrodyti, kas tu esi, apie ką tu esi, su kuo tu esi, valgoma ir skaitoma ir nagrinėjama. Tai man mūsų susitikimas buvo dar vienas toks įrodymas, kad visgi tikrai taip yra ir tu judi priekį palengva, kas kartą įrodydamas, kas tu tokia esi ar ne, kad tu esi savo srities profesionalė. Tai neslėpsiu, kad visokių gal jausmų man kartais tai kelia. Supratau, kad tai yra nebloga gynybinė pozicija prieš save, kai tu galvoji, kad yes, įrodžiau Aurimui ar ne, bet iš kitos pusės tu kiek gali remtis ar ne tais įrodymais, kartais ima ir apmaudas ar ne, kiek dar reikės įrodyti, bet esu ganėtinai užsispyrusi ir kantri, tai man atrodo, kad ir toliau eisiu, na, man duotų keliu, kuris yra tikrai tokio lėtesnio tempo, o žinai, aš kiek save atsimenu, man, pavyzdžiui, jeigu atsiminsi lietuvių literatūros pamokas ir kaip mums reikėjo rašti teksto interpretacijas, man tai būdo taip paprasta, net keista, kaip galima to nesuprasti, kaip galima nesuvokti, kas yra sakoma, per save perleidus, adaptuoti, iškapstyti tą gylį, mes galim daug reikšmių tam pridėti. Tai aš manau, kad tai su manim buvo nuo mažų dienų. Mano mama man yra sakius, kad aš visada kalbėjau išplėstiniais sakiniais, kurie netgi atrodydavo, kad aš pametu mintį, bet aš ratais kvadratais vis tiek sugrįžtu prie to, ko manęs paklausė. Tai turbūt įgimta, adaptyvumas irgi įgimta, prisitaikymas, plus mūsų sritis tokia, kad viskas keičiasi labai greitai ir jeigu tu neturėsi tos greitos reakcijos, tai nu, tu nesi profesionalas, nes visko atsitinka. Esu vedusi renginį, kuriame atlikėja nukrito nuo scenos ir tai negi aš seksiu scenarijų toliau, kas parašyta, ar ne, aš turiu reaguoti. Tai tas adrenalinas ir buvimas tokia, žinai, kaip sakau, zembūsena. Nieko daugiau tavo gyvenime nėra, išskyrus va, šitas renginys, tavo tekstai, tavo reakcijos. Nes kitaip negali būti, galva turi būti absoliučiai švari, nes viskas kinta, daug dalykų nutinka, pats tikrai irgi žinai, ar ne, organizuodamas didelius renginius, tik jūs, mes žinom, kaip turėjo būti ir kaip yra, bet man tai žavu šitas aspektas yra, jis nelabai leidžia prisnūsti. O dažnai dirbant scenoje mes matome tave dirbant poroje, ko gero dažniau negu solo. Ar tau partneris yra ramstis, ar dažnu atveju tu esi partneriui ramstis? Reikėtų mano partnerių paklausti, ar ne, bet man iš mano patirties gal yra įvairiai, ar ne, televizijos formatuose, bent jau tos projektus, kuriuos aš vedu, yra įprastas vedėjų duetas, ar ne, bet renginiuose būna įvairių situacijų, sakyčiau, 50-50, aš arba dirbu viena, arba su partneriu, man abi šitos pozicijos yra patogios. Dirbdama viena, tai taip, tada viskas yra mano kontrolėje ir neslėpsiu, mėgau juos į tuo, nes emocijos ir santykis su publika yra dar kitoks nei su partneriu. Su partneriu tu lyg kokį stalo tenisą žaidi. Vis tiek vyksta apsikeitimai, vyksta toks ritmika su kiekvienu partneriu į kitą, nes kiekvienas vis tiek žmogus į tą porą, nes scenos atsineša savo energiją. Tai tikrai tenka padirbti su įvairiais vedėjais Lietuvoje, vyrais. Visi turi labai skirtingą energetiką ir labai įdomu yra prie jos prisitaikyti ir kaip partneris pristaiko prie manęs. Ir iš tiesų tuose skirtingose duetuose galim pamatyti ir mano pačios skirtingas spalvas. O ar dar jaudinis lipdama į sceną? Nežinau, man kartais atrodo, kad aš tuo gyvenu, tuo jauduliu ir adrenalinu, bet aš visą laiką atinu pasiruošus, tai man jaudintis nebent belieka iš to malonumo, kad aš turiu dovaną būti savirealizacijai. Man kalbėjimas kitiems žmonėms, buvimas scenoje, net nesvarbi jos forma, ar ne, visokių ten būna scenų, man yra dovana. Man iš tiesų nuo širdžiai labai gera tai daryti. O gali papasakot, kaip tu ruošiesi renginiui, kaip tu dirbi su scenarijum? Kartais scenarijus būna paskutinę minutę gaunamas.
Vedėjas šiaip yra tarpininkas. Svarbiausia yra nesusireikšminti. Man atrodo, šita pamoka yra tikrai svarbi, kurią esu išmokusi. Na, jau greitai bus dešimtmetis, pavyzdžiui, kai pradėjau dirbti radijoje, tada sekė televizijoje renginiai, tai tu supranti savo poziciją. Tu žinai, kad ne tu esi tas pirminis planas ir tai palengvina šiek tiek tavo tą kelią. O ruošiuosi turbūt paprastai, žinok. Svarbiausia, sakau, žinoti, apie ką tai yra. O visą tekstą tai vis tiek adaptuojasi savais sakiniais, bet aš labai smulkmeniška ir preciziška. Ir man svarbios tos smulkmenos. Aš visada save įsivaizduoju ir organizatorius, ir užsakovo pozicijoje, nes jau mes kalbam ant scenos. Jau tu irgi nieko nepadarysi, ką mes pasakysim. Tai reikalauja pasitikėjimo. Nesinori nuvilti. O iš ties, kalbant apie tuos pačius partnerius ir patirtis, kokias esi ryškiausias pamokas gavus savo karjeroje? Esu tokia sistemytė, kaip sakau. Man labai patinka žinoti viską, pasiruošti, aš tada laisvai tame jaučiuosi ir jau tada galiu plaukyti kaip žuvis vandenyje, kai žinau, kokio dydžio mano akvariumas yra. Tada aš saugi. Bet su partneriais būna taip, kad jie kartais įmeta kažkokių momentų, į kuriuos tu turi reaguoti labai greitai. Ir esu save nustebinusi, kad tokiose ekspromto kupinose situacijose galiu būti ir puiki dama su labai geru humoro jausmu, kuris net kartais ir juodas humoras gali būti. Tai man buvo tikrai didelė dovana, ar ne, kad visuomet maniau, kad tokia esu tik namuose ir savo draugų kompanijoje. Ta žmogus, kuris nuolatos juokauja, kuris yra itin savironiškas, man atrodo, tai yra šiaip kelias į lengvesnį gyvenimą. Savironija tikrai padeda išgyventi ir stabilizuoti savo emocinę būklę. Tai šita dovana džiaugiuosi ir yra tikrai tam tikrų partneryščių scenoje, kurios duoda labai įdomias patirtis. Kartais įsipatoginti tą vieną vaidmenį arba vieną tokią nišą, tai man atrodo, yra grėsminga, gali tau pačiam pasidaryti nuobodu. O prisimeni savo pirmą vestą renginį? Renginio gal ne. Atsimenu pirmą radio eterį, pirmą televizijos projektą. Tai vis tiek jie duoda tokius didelius ar ne impulsus, nes renginiai atsirado turbūt, na tikrai buvau gal dirbus radio eteryje 3 ar 4 metus. Nors palauk, meluoju, aš atsimenu savo pirmą renginį, aš jį vedžiau dar mokyklai. Aš nežinau, kelintoje klasėje aš buvau, aš turiu netgi fantastišką nuotrauką, kurioje aš taip pas tokia papkutė, kokią tu laikai rankose skaitau ir aš buvau tokia laiminga, kad man leido vesti tą renginį. Žinai, būdavo tėveliams renginys padainuoti, pagroti, pašokti, žodžiu, ką vaikai išmoksta per metus ir vis gaudavo kiti vaikai vesti ir man neduodo, aš tokia gal kuklesnė buvau, bet tada nušvito mano valanda ir man davė ir bet tą emociją aš atsimenu ir atsimenu, kažkada radau pas tėvus tą nuotrauką ir supratau, kad aš turbūt giluminiai vis tiek ėjau link to, nežinau, kad išsipildys tą mano svajonę ir po to rodės lyg iš dangaus nukritusios galimybės, bet ir aš suklydau, žinok. Aš šiaip nedažnai klystu, bet aš tam pirmam renginį padariau ten tokią didelę klaidą, pristačiau, man atrodo, šokį, o turėjo būti daina ir tada įvyko chaosas, nežinai, vaikai vis tiek išmoksta ir jie nebuvo tam pasiruošę. Aš iki dabar įsivaizduoju, kad atsimenu tą klaidą. Siaubas. Dar kokiu nors feilu prisimeni iš... Jo, aš atsimenu dar vieną gerą, kai, na, tiesioginis eteris toks dalykas jau yra, iš kurio tu neiškirpsi ir nepersakysi, ar ne? Dabar, va, jeigu aš, pavyzdžiui, ką nors netai pasakysiu, aš tas paprašysiu tai iškirpti, tai tu gal ir iškirpsi, jeigu būsi geranoriškas man. Bet kai dirbi televizijos tiesioginiam eterį, tikrai jau viskas, kelio atgal nėra. Ir aš atsimenu vedu laidą, tiesioginis eteris, ir aš sakau, atlikėja X šiemet į konkursą atėjo su 2 rankom. O aš norėjau pasakyti, su 2 dainom. Nu, jinai buvo tais metais su 2 dainom. Ir aš sakau, atėjo šiemet su 2 rankom.
Ir aš tada suprantu, ką aš pasakiau ir galvoju, o va čia tai yra įdomu, įdomu. Ir aš kažkaip labai greitai turėjau omeny dainom ir realiai net produceris turbūt to nepastebėjo, pastebėjo tikrai mano sesuo, kuri prisintė man daugybę juoko ir sako, griūnu nuo sofos, nes po to aš jį sakau, na, nepasakiau netiesos, jį tikrai atėjo ir su dviem rankom, ir su dviem dainom, bet čia matyt yra tas momentas, apie ką kalbėjau, kad turi būti momente, turi galvoti apie ką sakai. Matyt, aš buvau kažkur pasiklydus, susijaudinus, ar tiesioginis atras kito pulso yra ten. Kokias dar iš vaikystės svajones tau pavyko įgyvendinti? Kažkaip dabar paklausiu ir galvoju, ar aš buvau tas svajoklis vaikas, tai nežinau, bet tą sceninį pulsą visada stipriai jaučiau. Ir tiesą sakant, visada jaučiau pulsą pasaulį, nors tiesą sakant, esu iš mažo miestelio, akademija, jis vadinasi Kauno rajone, tikrai jis nedidukas, kodėl taip išputėkis? Aš ten užaugau. Rimtai? Tu jokauji? Tu iš Žemkės? Nu tai matai, dėl to aš tau ir esu atradimas, nes mes iš vieno kaimo. Geras, tai po to pakalbėsim. Jo, taip. O, net nurodau. Tu pats žinai, akademijoje tikrai yra labai puiki vieta gyventi, ar ne? Nuostabi, daug gražu. Gamtos, viskas šalia, tu gali ir ten darželis, mokyklos, universitetas, visą savo gyvenimą ten gali praleisti. Tai man visuomet norėjosi to pasaulio pulso. Ir aš iš tiesų džiaugiausi, kad tas pulsas atėjo pas mane su galimybe pagyventi ir dirbti Japonijoje. Man buvo 16 metų, kai aš iškeliavau ten dirbti modeliu, buvau dėkinga savo tėvams, kad jie mane išleido, buvau dėkinga savo mokyklos vadovui, kad leido man mokytis eksternu. Visą vienus metus, 11 klasę, aš baigiau eksternu, dirbau Azijoje, Japonijoje, tada Tailande. Ir visada norėjosi man to. Man rodės, kad aš toks pasaulio žmogus ir tos patirtys, jos neįkainojamos, nes aš žinau, buvau 4 mėnesius, man atrodo, Japonija, aš grįžau atsiskaityti pirmo semestro, pirmo pusmečio, aš jau grįžau kitokią. Aš tu grįžti į suaugusių žmogumą, aš važiau puglė, aš suprantu, šiuolaikiniai 16-mečiai ir mane ir tave, žinok, praspjautų. Bet aš buvau vaikas, su nedidelėm patirtim, su ne miesto ritme, toks tiesiog paprastas, vaikiškas, geras gyvenimas, ar ne? Ir per sekundę aš esu tokį, aš dirbu, aš pati sau turiu justi tą atsakomybę, aš einu į kastingus, aš einu į darbus, aš gaunu pinigus, aš turiu susiskaičiuoti, man turi jų užtekti ir metro, ir maistui. O nepamirškim dar ir to, kad visos pagundos yra šalia. Japonijoje beje tuo metu, nežinau kaip yra dabar, cigarečių automatai būdavo taip, kaip pas mus galima nusipirkti dabar vaisvandenius ar vandenį, ten tiesiog priejas į metęs monetą gali pirkti viską. Ir atsimenu, man buvo šokas ir aš klausiau savo kolegų, kaip jūs tai leidžiate ir jie nesuprato mano klausimo, užduodami kontrų klausimą, ar matei nors vieną nepilnametį perkantį iš tų automatų. Nemačiau, per 4 mėnesius nemačiau. Ir čia matyti mes kalbam apie kultūrą, švietimą, ugdymą, kad na, vis tiek tai yra būtent tokia visuomenė, ar ne, kur ranka pasiekiami, bet draudžiami, neleidžiami dalykai, yra neliečiami. Maniau, pas mus taip nebūtų. O ar pamini tą konkursą? Pamenu, aišku. Pamenu. O kokie prisiminimai šio? Man, žinok, nepatiko ta besivelkanti uodega grožio konkurso nugalėtoje. Gal mano būdas toks, tas charakteris, kad ar ne, aš kaip asmuo ir moteris esu daugiau ir aš tokią turėjau ilgametę vidinę kovą, kad aš žinau, kad aš esu daugiau ir eina nuo manęs to odega, man nepatinka ji. Tai kažkada tiesiog nustojau kovoti ir supratau, kad jį pasitraukė. Tai čia, žinai, mes kiekvieną savo tą, ką praminam, jo važiuojam ir atrodo, kad visi taip galvoja, bet dabar aš jau taikoje esu su šito momentu. Bet buvo tarpas gyvenime, kai norėjusi atsikratyti to, nors tame nieko blogo taip pat nėra ir nebuvo. Aš atsimenu, kad buvau gan
atsaini, nerūpestinga, žiūrėjau tik kaip į nuotykį, nes šiaip mano tėtis mane paskatino ten užsirašyti ir sakau, tu nejuokink, man ten tikrai ne vieta, bet mano tėtis irgi ne iš tų, kur pasiduoda lengvai, tai prispaudė mane užpildyti anketą, o kaip baigėsi konkursas, mes tikrai puikiai jau visi žinom, bet nereikia atmesti to, kad aš turėjau neįtikėtiną galimybę atstovauti Lietuvai. Konkursas vyko Pietų Afrikos Respublikoje ir ten mes gyvenome virš mėnesio. Aš buvau, man atrodo, 12-tokė dar, tai viskas dar buvo, kol aš buvau vidurinėje mokykloje. Vėlgi ačiū mano mokyklos vadovams, kurie išskyrė tą laiką. Aš turbūt iki gruodžio vidurio nebuvau pasirodžiusi ar ne. Mokykloje mano klasiokai sakė, kad man atrodo, tu nebaigsi ir neišlaikysi egzaminų. Bet man buvo vis tiek duota didžiulė galimybė, įdomi patirtis. Man buvo tik 17, bet dabar pagalvoju, aš tokia pankė ten buvau. Aš, pavyzdžiui, nežinau, ar esu tai pasakus. Žodžiu, mums ten buvo, per tą mėnesį buvo vienas pokalbis su komisijos nariais. Nu ir mus ten po 4-5 pasisodindavo ir kažkokį klausimą užduoda. Nu ir visos jos apie tą pasaulio taiką. Ir aš galvoju, nu merginos. Nu kažkaip ne taip, gal mes šiandien nuo to pradedam. Ir ateina mano eilė ir jos klausė, na, tai kaip jūs čia galvojate, kokie svarbiausiai aspektai. Ir aš sakau, nu, nesąmonė yra kalbėti apie pasaulio taiką, kai mes turime socialinės, ekologinės problemas. Ir sakau, jūs šiandien iš to galo pradedat. Sakau, ecology is more important than world peace. Tai žinok, nu, didžiulė dovana buvo matyti jų veidus. Nes aš tikrai kaip balta varna, tokia pankė atsisėdus, aiškinu, kad ne iš to galo mes čia pradedam. Ir tai, kad mes skleidžiame kalbą tik tai žodžiu apie pasaulio taiką, bet nieko dėl to nedarom ir net ne iš to galo pradedam, man jau tuomet paaugliai atrodė, na, neteisinga eiga. Tai aš paėmė ir pasakiau, aš nežinau, ar aš dabar tai pasakyčiau, žinok, bet man turbūt jūra iki kelių buvo. Aišku, šiandienos kontekste tas klausimas atrodytų jau. Bet čia mes ne apie tai, tai čia mes tikrai ne apie tai ir tai buvo 2008 ir tikrai ne tokiu gyliu buvo kalbama apie tai. Bet apskritai tas grožio renginio formatas turi savyje tą tokį momentą. Tai yra grožio konkursas, bet tu dar turi įrodyti, kad tu dar esi ir protinga. Taip. Ir ten yra tie klausimai provokatyvus, ne, apie kuriuos mes dabar šnekam. Ir tai kurie tampa memais, beje, po to, šiandien man atsiuntė kolegė vieną tokį, kur, na, iš tiesų po to visi kikena, nes klausimus nebūtinai tau lengvus užduoda. Ir reikia nepamiršti ir dar tokį vieną momentą. Tu stovi prieš daugybę žmonių, dažniausiai tai yra transliuojama šiaip irgi tiesioginis eteris visam pasaulyje arba tose šalyse, kurios yra išsipirkę to konkurso rodymo teisės. Tai yra didžiulis stresas ir adrenalinas ir tu beprotiškai jaudinėsi, dažnai tu neturi jokios teninės patirties ir štai tau užduoda kokį nors, pavyzdžiui, politinį, ekonominį ar socialinį klausimą, kaip pavyzdžiui, kodėl ten dalis amerikiečių patys žemėlapyje negali parodyti, kur yra Amerika ir kaip jūs išspręstumėte šitą problemą. Go! Tai aišku, kad tu pasimesi. Ar šiandien sutiktum vesti tokį renginį, jeigu tau būtų toks pasiūlymas? Nežinau. Aš turiu dvejopą gal nuomonę ir požiūrį, o gal net ne dvejopą, gal vienos krypties tik tai ir manau, neveltui tokie konkursai jau nevyksta. Aš pati su tame savo srityje susiduriu su tuo, kad būnant moterimi reik dar nemažai už save pakovoti. Nes tavo lytis kitiems primeta kažkokį žinojimą apie tave ir tavo mažesnius gebėjimus, nei pavyzdžiui, lygiaverčio partnerio vyro. Tai būdama tame, turbūt nenorėčiau skatinti tokių konkursų, kur merginos, jaunos merginos vaikšto tik su bikiniais ir esmė yra, ar jos tinkamoj choreografijoje vienodai pasuks petukus, ar jos vakarinė suknelė atitiks kažkokį tai ar ne standartą ir ar jinai ten pašoks ir padainuos. Čia paviršius, tai aš jau pati dabar esu tame, kad na, moteris yra kur kas daugiau, aišku, visi asmenys yra kur kas daugiau nei tik tai ta paradinė išvaizda. Tie grožio konkursai man visgi yra apie paradinį išvaizdą, bet dabar turim Instagramą ir visus kitus, tai žinai, net ir nereikia. Dar didesnė scena. Taip, tai ten ką, vienas prieš kitą.
Tai jeigu tu šiandien sutiktum 5, 6 ar 7 metų mergaitę Gabrielę, ką tu jai pasakytum? Pasakyčiau, kad viskas bus gerai ir kad bus smagu ir kad gyvenimas padovanos labai didelės ir geras patirtis, apie kurias tu net negali įsivaizduoti. Aš žinai, iki 4 klasės mūsų akademijoje Žemkėje mes gyvenom bendrabuty Kuriam? 7. Aš 8. Taip, mes kaip brolis ir sesė toj tapsim. Tai reikia suprasti, ar ne, kad ta Gabrielė 6, 6, 7 metų gyveno bendrabuty. Mes turėjom 2 kambarius, nes mes 4 asmenų šeima, bet tuose kambariuose juk nebuvo nei virtuvės, nei tualeto, nei dušo. Tai aš stovėdavau eilėje sekmadienį, norėdama nueiti į dušą. Tai jo, aš jai pasakyčiau, kad žinok, gyvenimas bus kupinas dovanų ir kad tikrai patirsi daug įdomių dalykų. Kokią sporto šaką mėgsti labiausiai ar net kultivuoji? Įvairios gal sporto šakos, man patinka jas stebėti. Pati gal nesu kokia tai super sportininkė, bet lankausi sporto klube su asmeninė trenere bent 3 kartus per savaitę. Man tai tiesiog dovanoja lengvą gyvenimą, aš kaip sakau. Man nieko tada neskauda ir mano tvirtas fizinis kūnas man netgi leidžia ar ne dirbti geriau, kai tarkim nuo aukštakulnių nebeskauda nugaros. Tai aš taip žiūriu pragmatiškai į sportą. O lenktyninis automobilis neįtraukti tavęs? Kaip šitas klausimas kažkaip atsirado. Teko pasivažinėti bagiais po Dubajaus dykumą, teko pabandyti jo į lietuviškų ralių automobilį pavažiuoti Škodą su tam tikrais paralinius ruožus, tai neįtikėtina patirtis. Aš jį pati greitai vairuoju. Mano tėtis buvo visuomet toks vairuotojas, tai aš vis tiek mačiau, ar ne, tokio pobūdžio vairuotoją ir aš tikrai visaip kartais ten visokių dalykų gal gali ir nutikti ir pasirodo agresyvi gal vairuotoja, bet man patinka šiaip automobiliai. Bandžiau slalomo treniruotės važiuoti, net ne treniruotės, vyksta tokie užsiėmimai, kai žmonės su netgi pritaikytais slalomo automobiliais arba nebūtinai, aš tai su savo įprastu automobiliu važiavau slalomą. Kai tu turi įveikti slalomo ruožą, yra nubraižytos trajektorijos ir visi, na, žiūri savo laiką. Tiesą sakant, man visai neblogai sekėsi ir labai smagu ir labai įdomu sugalvoti, kaip tas automobilis juda, kaip pagreitinti laiką, tai matyti vis tiek, tai yra kažkaip arčiau manęs ir tai nėra per reikia, tai yra per noriu, nes patinka. Beje, tave su Vaidotu aš mačiau Teltonikos renginį, Taip. kuriame dirbau, organizavau ir buvo labai išties įdomus formatas, kad tas lenktynes patirti ir patirti, kas tai yra navigacijos knygelė ir šturmanas ir visi renginio dalyviai turėjo tą galimybę surasti, atvažiuoti į renginio vietą Pagal kelio knygą. pagal kelio knygą. Taip. Ar pati esi važiavus pagal kelio knygą? Ne, žinok, nesu. Aš tik mačiau, kaip Vaidas ruošė renginiui tas knygas ir iš tiesų aš nieko ten jose nesuprantu ir tie kodai iš tiesų yra labai įdomūs. Matyt, visos tos sritys, kuriuose mes patys nesam, na, jeigu esi smalsus, tai natūraliai tau jos ir yra įdomios. Aš atsimenu, kažkada važiavome tiesiog paprastu, įprastu keliu. Aš paprašiau jo, sakau, ar gali pakalbėti dabar taip važiuojant, kaip tau, ką tau sako šturmanas? Ir iš tiesų labai įdomu ir tie visi laipsniai, posūkiai, kampai yra labai neįprasta patirtis. Pabūk mano šturmanas, pasakyk, tai ką jis ten sako. Visiems ko gero dabar labai smalsu. Aš galiu ir neatsiminti, bet viskas yra skaičiais, tai pavyzdžiui, 3 į dešinę, 4 į kairę, šuoliukas ir va ten, va tokiais skaičiais, kur tu net, tai vienas lenktynininkas, žinau, kad savo tą sistemą susigalvoja, tam, aišku, yra tam tikros nuorodas, kaip tai padaryti, bet man bent jau sakė, kad tikrai kiekvienas tą savo specifiką turi ir tas 3 į dešinę man tai nieko nesako. O ką sako? Laipsnis, pavyzdžiui, yra posūkio laipsnis, kai kokiu posūkiu reikia jį paimti. Turbūt aš tikiuosi, kad aš teisingai pasakoju, jeigu žiūrės lenktynininkai, tai nesijuokite. Noriu pristatyti savo organizuojamą renginį.
balandžio 5-6 Litexpo parodų rūmose visus kviečiu, kurie domisi renginių industrija, ar yra organizatoriai, ar yra atsakingi kaip įmonių atstovai organizuojant renginius, ar dirbantis kultūros skyriuje ir organizuojantis miesto šventės, valstybinės šventės, ar sporto federacijų atstovai, kurie organizuoja sporto įvykius, renginius, čempionatus, ar festivalių organizatoriai, ar jų dalyviai, ar norintis tapti renginių vedėjų, mes turėsime daug įdomių diskusijų, virš 100 pranešėjų, tiek lietuvių, tiek atvykusių iš svetur, apie tendencijas, kas vyksta pasaulyje, apie renginius meta erdvėje, apie popandeminį laikotarpį ir kokie bus ateities renginiai. Tai kviečiu ir tave būtinai prisijungti, dalyvauti aktyviai, nes esi šios industrijos labai svarbus veikėjas ir kūrėjas. Ačiū tau. Tikrai mane ten sutiksit, jeigu ir kiti ateis žmonės pasinaudoja tavo pakvietimu. Manau, kad tokie renginiai ir susibūrimai yra svarbus. Aišku, gal kai dirbi vedėjo pozicijoje, patiri kitus momentus, bet kartais vis tiek jautiesi toks, žinai, vienišas ir visas tas kelias toks nenuspėjamas, tu nesupranti, ar tu iš tiesų reikalingas ir toks, o to pulso tu nejunti ir tu nežinai ir tikrai visokių minčių gali į tą galvą ateiti, tai manau, kad tame bendrume gali atsirasti tokio, na, bent jau kažkokio vidinio stabilumo ir na, suprasti tą savo vietą ir poziciją. Vesdama ir renginius ir radio TV laidas turi galimybę pabendrauti su begale įdomių žmonių. Jeigu tavo svečias laidos būtų Lietuvos prezidentas, kokį klausimą jam užduotų? Atsiminiau istoriją, kai prezidentė buvo Dalia Grybauskaitė ir vedžiau valstybinį renginį ir kaip ji mane ir mano scenos partneriai paskubino eiti į sceną. Nesulyginamas su niekuo jausmas, nors na, ten buvo gal be vienos minutės 15 valanda, bet ji tikrai labai punktuali, kai tave skubina. Na, valstybės prezidentas iš tiesų ta širdis kulnuose atsiduria. Ne? Bet man turbūt įdomi ta kasdienybė žmonių. Aš suprantu, kad yra protokolo daug tame ir na, reikia, nes reikia ir taip yra parašyta, arba taip pasakė einant į renginį tavo patarėjai, kurie visą informaciją perduoda nuo to, kada atsisėsti, kada atsistoti ir tu kaip vedėjas net pats turi išmanyti renginio protokolą, kada kas turi atsistoti, atsisėsti ir kokia yra eiga. Tai man gal įdomus tokie paprasti dalykai, arba, na, kaip tu manęs klausi, ar ne, didžiausios įsiminusios tos kliurkos, kaip sakant, tai vat šitas profesinės kliurkos man iš tiesų yra įdomus, nes tu tada pamatai, kad tai irgi yra žmogus, tai nėra kažkoks sudievintas asmuo, užkeltas ant piedestalo, kad ir jam nutinka tokie paprasti žmogiški dalykai ir tu tada kažkaip nusiramini. Tai aš tokių dalykų paklausiu. Kaip tu vertini renginių organizatorius, jų vartotojus, lankytojus? Aš matau tokį didžiulį tobulėjimą šitoj srity ir labai atsiskleidė pastaraisiais metais tas didelis toks kūrybingumas, kur rodos aš tikrai daug renginių matau ir juose būnu jų dalimi, bet ir mane nustebino ir pribloškė net mūsų jų aptartas renginys, ar ne, kur mūdu kartu dirbome pirmą kartą ir kur na, jūs sugalvojate iš namo balkonų padovanoti na, orkestrą svečiams, tai stebina ir Šeštą ryto, taip dar šitą paminėkim. Tai būtent man rodos, kad kūrybingumui nėra ribų ir man labai smagu matyti, kad Lietuvoje yra tiek profesionalių žmonių kiekvienoje toje srityje. Nes ar ne, mes dažniausiai dėkojam na, organizatoriams arba jeigu yra televizijos laida, tai ten tik kažkam X, bet yra tiek daug, čia yra kaip skruzdėlynas ir kiekvienas atlieka savo užduotį ir savo darbą ir pasižiūrėjus, kokie yra, nežinau, apšvietėjai ir ką galima su vien šviesa ar lazeriais padaryti ir iš tiesų aš ne kartą jau esu bent per pastarąjį sezoną, per pastarąjus metus likusi be žado, ką gali padaryti būtent tam tikri savo srities profesionalai pasitelkia rodos tokius lyg ir sakykim, paprastus dalykus, šviesa, lazeris, bet tu tiesiog esi priblokštas, tai aš manau, kad Lietuvos renginių industrija tikrai stebinanti.
Man taip atrodo. Kaip tu manai, kodėl renginių vedėjų pozicijai vis dar dominuoja vyrai? Gal tu gali atsakyti? Nes aš tai nežinau, aš esu matai būtent šitoj pozicijoje, kuri nesupranta to dominavimo ir net eidama į pokalbį su tavim galvoju, gal tu būsi tas žmogus, kuris man paaiškins, kaip man tai visiškai pilnai suprasti ir priimti ir kad nebūtų to vidinio nusivylimo, ar ne? Aš esu per visą savo visus metus girdėjus įvairių dalykų ir nei vienas man jų nėra pakankamai, net netrodo kaip argumentas, kad moteris pernelyg emocionalios ar kad jos mažiau pasiruošia, tai ne, man atrodo, kad yra priešingai, kad moteris kaip tik ateis labiau pasiruošusios ir tas emocionalumas, o ką reiškia, tai kaip tik gali priduoti daugiau žavesio. Esu vedusi renginį, kuriame, žinok, man pasakė, kad maniau, kad moteris Lietuvoje nekalba angliškai, o čia štai taip jūs čia pravedėti ir nustebino. Aš gal, kaip galima suabsoliutinti visos Lietuvos moteris nekalba angliškai. Tai žinai, tai pribloškia, be žado gali likti. Man iš esmės tai yra, vis tiek tai organizuoji renginį, tu jį atiduodi į kitas rankas. Tu turi labai pasitikėti tuo žmogum, kuris suvaldys visą tavo režisūrinį sumanimą, idėją, koncepciją, perteiks, kad man labai svarbu, kad ką parsineš renginio dalyvis namo, ką jis pasakos kaimynui, buvau, kur buvau, ką mačiau, ką man pasakė. Tai aš labai daug namų darbų atlieku, ruošdamas renginį, kurdamas koncepciją, derindamas ją su užsakovu. Ir nemažiau svarbi dalis tą scenarijų, jį aptarti ir išanalizuoti, išlukštenti su renginio vedėju. Nes labai dažnai tu parašai tekstą, bet vedėjams jis galbūt svetimas yra, jisai kalba tarsi kita kalba ir jį interpretuoja ir aš leidžiu interpretuoti, nes aš noriu, kad tai būtų gyva, kad neskaitytum tu teksto. Bet labai didelė rizika, kad tavo visa žinutė ir idėja pabėgs iš vedėjo minties, nes ir adrenalinas veikia, ir emocija, ir publika veikia, labai daug kas veikia. Tai labai svarbu renginių organizatoriui pasitikėti vedėjų. O tas pasitikėjimas ateina su patirtim. Ir mano patirtį dominuoja vedėjai vyrai. Tai aš saugesnis jaučiuos, kai perdodu renginio valdymą vyrui. Ir dėl ko pavadinau tave metų atradimu? Dėl to, kad supratau, kad štai moteris, kuriai aš galiu patikėti renginio valdymą, nes tai, ką tu parodai per tą generalinę repeticiją ir renginio metu, tai daugeliui vyrų reikėtų ateiti ir paprašyti tavęs pamokų ir paklausti, kaip tu tai darai. Tai išties didelis komplimentas tau. Taip. Ir labai daug pasitikėjimo kreditų. Antras momentas yra pardavimo momentas. Organizatorius nedaro renginių savo, jisai daro, turi užsakovą, turi savo auditoriją. Ir jai reikia užsakovą įtikinti, kad šis pasirinkimas bus pats geriausias. O gajus yra stereotipai, kad moteris gali būti greta vyro, jinai turi gražiai atrodyti. Taip. Mes puošmenos. Taip. Kaip tau? Man, žinai, dar atsiminiau, terpsiu, esu girdėjus ir, Gabrielė, šiaip galvau, kad tu tik tai esi išorė, bet va štai ateisiu tokiu giliu turiniu. Tai aš esu vaza tada, kur tik tai gražiai išraižyta, pasipuošus, o viduj pažiūrė, jeigu nieko neįpilsi, nieko ir nebus. Tai nėra malonus tokie, žinai, pasakymai. Tai matai, net televizijos laidų žiūrovai yra įpratę matyti tave stovint šalia vyro. Ir tai yra formuojama nuomonė žiūrovam ir tiem patiem užsakovam, kad na, ne šalia moters atėjo vyras, bet moteris atėjo šalia vyro. Tai manau, kad tai yra grinai viskas renginių organizatorių rankose, kaip jie sugeba įtikinti savo užsakovą, apginti ir tas toksai, ta chemija tokia, žinai, ir pasitikėjimas, kad tu tikrai ta moteris suvaldys tą renginį ir padarys geriausią jo versiją.
Tai, žinai, mes čia gal grįžtam ir į mūsų net pokalbio pradžią ir ką po to sakiau, kad tu vat kartais šitoj pozicijoje tu jautiesi vienišas, nes na, tu tikrai gali savo darbą atlikti na 100% gerai ir tai atitiks visus profesionalumo kriterijus. Bet ne tu giniesi save, ne tu save parduodi. Ir iki kol ateisti iki tavęs, tai vyksta daug procesų, turbūt daug pokalbių ir daug įtikinėjimų ir gynybinių tų procesų. Tai visą šitą aš suprantu, bet aš nežinau ar naiviai, bet aš vis tiek noriu tikėti, kad mes einame link to, kad na, moteris šitoje pozicijoje mūsų industrijoje atsistos žinai, į tą lygią vertę poziciją. Ne, ir po to dar klausydama tavęs pagalvojau, kad visgi Čia yra mūsų matymas, ar vyras prieina prie moters, ar moteris prieina prie vyro. Aš niekada negalvojau, kad aš prieinu prie vyro. Man atrodo, kad mes einame kartu. Tai, na, žinai, norėtųsi net ir kviesti visus industrijos žmonės arba tiesiog užsakovus, kad moteris stovi toj pačioj pozicijoje ir lygiai taip jį gali dirbti ir viena. Ir duetas yra ne tada, kai įmonė turi didesnį biudžetą ir įperka du vedėjus, tada paimkime gražią moterį. Kas irgi šiaip yra tiesa, ne? Deja, bet taip. Taip. Beje, mes galim iškelti šį klausimą diskusijai Revolution renginį, kur kalbėsime apie renginių evoliuciją. Gal pagaliau įminsim šimtmečio myslę. Primenu, balandžio 5-6 Litexpo Revolution didžiausias renginių organizatorių ir entuziastų sanitas. Laukiam jūsų. Jeigu tu sutiktum savo antrininkę, Ar draugautum su ją? Ir kodėl? Tai draugaučiau, jinai būtų identiška kaip aš? Taip, draugaučiau. Įvairias palyvė draugystė būtų. Man atrodo, smagi ir kupina azarto, kol neužknistų. O kur yra rizika, kad užknistų kurioje vietoje? Konkurencija. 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 Kas yra tavo mėgstamiausi herojai? Mano šeima ir mano tėvai man tikrai yra herojai. Jie į mane sudėjo viską, ką aš turiu dabar, ar ne, kai kas įgimta, kai kas įgyta, perimta. Ir jų požiūris į gyvenimą, jų požiūris į darbą yra tai, kokią tu mane matai. Tai yra atspindys visgi. Aš būtent tokioje šeimoje užaugau. Su tokia mama moterimi augau, kuri yra savo srities profesionalė, kuri veikia ne vienoje veikloje ir yra tikrai gerbiama savo srityje ir man tas jos užsispyrimas ir atkaklumas ir protas ir įžvalgos ir sumanumas yra tai, ką aš itin gerbiu ir didžiuojusi, mano tėčio komunikabilumas ir visi žodžiai, tai esu irgi aš ir jo didelės emocijų amplitudės ir jausmai ir meilė irgi esu aš. Tai aš esu išmokusi iš jų labai daug dalykų ir tas pasaulėžiūra, taip jį patokinta su laiku, bet tas pirminis, kaip reikia siekti savo tikslo ir kaip mes pamažu ten, žinai, iš bendrabučio to kambario, ten perėjom į kitą etapą, jau tokį nuo savesnį būtą, jau kai džiugina ir virtuvė, žinai, būte. Nu, mes tokiais paprastais dalykais džiaugiamės ir kaip mano tėvai dešimtmečius taupė asmeniniam namui ir kai jų svajonė tai išsipildo ir tu matai jų tokį tyro tą džiaugsmą, tai va, supranti, kad tie tavo gyvenimo herojai yra nu, labai labai arti tavęs. O kalbant apie drąsą, apie kurią aš nekėjom, ir apie tėvus, tu išdrįsai pakeisti savo pavardę. Taip. Ir kaip mes visi kartu. Visi kartu, visi visa kartu, šeima. Visa šeima galvojau, kartu. Kad tu viena ir norėjau klausti, kaip tėvai su Ne, viena. Ne, šis sprendimas buvo visų kartu, susėdus, nusprendus, kad norisi autentiškumą, ar ne? Nes tai buvo absoliuti dokumentinė klaida, nors sakė man tėtis, kad tuo metu tiesiog, na, tokios taisyklės buvo, kad visi vardai ir pavardės buvo sulietuvinti, mano tėtis gimė Jerevane ir jo ir vardas ir pavardė atvykus į Lietuvą buvo tiesiog priraitytos galūnės, prie vardo net dar ilgesnė nei turėtų būti. O tiem, kas nežino, primink, kokia tai buvo pavardė. Taip, tai mano tėtis buvo Martirosianas, tai aš Martirosianaitė, o mama iš vis buvo Martirosianienė, tai mama iš vis nepasisekė.
ten toks netilpti į banko tuos kvadratukus yra tiesiog misija neįmanoma. Tai sakyčiau, gal net mamai labiausiai pasisekė. Bet tą autentiškumą mes pasirinkome visi kartu, nes na, aš suprantu, jeigu tai yra šeimos istorija, ar ne, kažkada buvę šeimos sprendimas sulietuvinti, bet iš esmės tai buvo na, tam tikrų įstaigų, metrikacijos biurų, tokios taisyklės. Ir teta ir dėdė X tiesiog prireitavęs galūnės. Tai mes nusprendėme atstatyti na, ir pagerbti, aš manau, kad tai yra pagarba šeimos istorijai ir dabar visi nešiojam šitą pavardę. Ir tikrai lengviau ištarti. Tai, visi dabar žino, kaip. Nes aš turbūt 100 skirtingų variantų esu mačiusi. Pirmoji klasė, atsimenu, mokyta mano neperskaitė mano pavardės. Tai istorija prasidėjo nuo tada, kai man buvo 6. Kokiu norėtum turėti ant gamtinių galių? Norėčiau skaityti žmonių mintis. Nes nežinau, ar man tai padėtų, bet labai smalsu. Aš kadangi esu absoliučiai kalbinis žmogus, man atrodo, kad nu, mums pasisekė, kad mes galim sakyti ne tai, ką galvojam. Ir galim prisidengti. Ir dar jeigu išmoksim ir perskaitysim daug frazių ir turim gerą atmintį, mes vis galim būti bet kuo. Ir paslėpti save po bet kurią kalbinę raišką ir išmokti bet kokius personažus ir vaidmenis. Ir tą tikrumą patys nuo savęs galim nuslėpti. Tas kartais norėtųsi išgirsti, o kas yra tas žmogus, kurį aš manau pažįstanti. Tai iš bet kur, iš artimiausių iki to tolimiausių turbūt, nes man visada smalsu, o vat kas tu iš tiesų esi, nes tu man bet ką gali sakyti ir aš galiu bet ką sakyti. Nori skaityti žmogaus mintis, o ką manai apie tuos, kurie ir sako tiesą į akis? Labai patinka. Tikrai? Tikrai labai patinka. Net tuose momentuose, kai pavyzdžiui mane na, pavadina tik tai išorę, aš manau, kad tai yra labai drąsų. Na, tikrai, toks turbūt, na, žinot, impulsas kažką pasakyti, arba toks, lyg pasakysiu komplimentą, bet prieš tai dar na, nuleisiu žemiau, ar ne, kažkokios taktikos, arba tiesiog netyčia. Tai žaviuosi šituo momentu. Aš manau, kad na, kuo dažniau mes sakysim vieni kitiems tiesą, to mums bendrauti ir komunikuoti bus paprasčiau. Tai aš džiaugiuosi pati, kad tos veidmainystės vis mažiau yra mano gyvenime. Tu vis tiek šiek tiek išmoksti ar ne prisimti tam tikrus vaidmenis. Nors aš prigimtinai esu tikrai diplomatiška ir supratau, kad čia neišmoktas dalykas, neįgytas. Aš tiesiog prigimtinai esu diplomatė. Ir dažniausiai netgi stengsiuosi, jeigu reikės ir sutaikyti kažkokias puses arba išvelgti kažkokį tai būdą, kuris būtų na, neutralus, diplomatiškas, nes man rūpi žmonės, kurie yra aplinkui mane. Bet jo, nu, čia įdomi šitą temą, tai ačiū, kad paklausi manęs. Kokių įpročių norėtum ar įpročio atsisakyti? Žinai, galvoju, mes taip dažnai manome kažką žinantys, tada ta žinojimas labai mūsų nuvilia. Nes jis netitinka realybės, nes ta realybė yra kintanti. Tai to iš ankstinio žinojimo norėčiau ne tik kad atsikratyti, bet na, pakeisti šitą konceptą, kad aš nemanyčiau žinanti. Mes kartais, žiūrėk, žmonės kartais už tą savo žinojimą yra nežinau, pasiruošę prakeikti vienas kitą, nebedraugauti niekada ir net nesisveikinti gatvėje, nes aš žinau dalyką A, o tavo tas dalykas A yra visiškai kitoks, nes mes kiekvienas savom sapne gyvenam. Tai aš pastaruoju metu ir tikrai ne mėnesiais ir gal kelius metus va tą atsitraukti nuo to absoliutaus žinojimo. Ir gal čia ir metų klausimas yra, kai jautiesi šiek tiek brandesnis, kai leidi savo nežinot. Ir, na, nesistengti atrodyti visada labai protingų, kai toks nesibaži. Čia, žinai, aš ironizuoju, bet man atrodo lengvesnė būtis būtų, jeigu mes atsisakytumėm iš ankstinio žinojimo, kaip, pavyzdžiui, viskas turi būti. Aš tai nežinau, kaip turi būti. Pažiūrėsim. Kokį geriausią patarimą esi gavus? Galvoju, ar čia galim pasakyti tokiais žodžiais, kaip man jį sakė. Bet pabandysiu gražiau, kad jeigu nori, kad tavo batai būtų sausi, tai nesisok į juos iš anksto.
Tai čia man iš tiesų pasakė tą esmę, žinai, kai tu baiminėsi dėl dalyko X arba dar kažką, bet tu nori, kad tavo batai būtų sausi, bet tu jau dabar ten esi absoliučiam strese ir man kartais būdavo tai būdinga, tai ta frazė, nors ir labai paprasta ir ūkiška, aš supratau, kad aš noriu būti sausiais batais, o jeigu mano batai sušlaps, tada aš galvosiu, kaip man juos vėl išsidžiavinti, tai tas turbūt gražesniai žodžiais, kaip mes pasakytumėm, neužbėgti įvykiams už akių. Tai dar mokausi tam, žinai. Tai, man atrodo, visas gyvenimas yra nuolatinis universitetas ir vis tiek mes baigėm jį negavę diplomų. Papasakok apie kokią neįprastą dovaną, kokią esi gavus per gyvenimą. Aš taip nevertinu tų materialių įvairių daiktų, ir, bet atsimenu, kai gavau kompiuterio pelytę, tikrai buvau nustebus. Nors aš nesėdžiu prie kompiuterio ir nedirbu su juo. Na, kartais, kai reikia tekstą parašyti, bet nustebino tai mane, bet po to pagalvojau, kad tiesiog pragmatiškas požiūris buvo mano bičiulio. Bet aš kuo toliau, to labiau jaučiuosi nueinanti nuo tų materialių dalykų. Man net smagiau yra laikas arba, nu, nežinau, asmeniniuose santykiuose susitarimas dovanoti keliones ir patirtis. Tai man šitas konceptas atrastas, kad, pavyzdžiui, gimtadienio progą gali, nežinau, susiorganizuoti kelionę ir tai yra tavo dovana. Mano charakteriui tai veikia tobulai. Eidamas į šiuos kamantinėjimus, dovanų platformoje Rebox, aš išrinkau tau dovaną, kuri tikiuos paliks neišdildomų įspūdžių, kaip ir man tą akimirką, kurioje susitikom darbo aikštelėje. Ir kad ne tik man tapsi metų atradimu, bet ir daugeliu kitų renginių organizatorių ar užsakovų. Tai prašau tau ačiū. Ir ačiū už tą dovaną susitikti ir pažinti vienas kitą. Ir sukurti puikų renginį. Ačiū tau. O jūs, mėlieji, spauskite patinka, dalinkitės ir prenumeruokite kamantinėjimus ir nepraleisite mano kito svečio. Iki.